Gavom pagaliau alkūnės starletui, 9 laipsnių staigiaus, čia tokia kaip ir spurgytė gaunasi, vat. Biškį pamodinsiu vieną starleto pagalio iš tą poliuretano. Nu, ant šmirgelio tiesiog iššlifuosiu tokius rėvus, tokius žodžiu padarysim. Taip sakant, nebus prisilietęs pilnas pagrindas, kaip kad dabar gaunasi, taip prisiploja šitą pusę ir šitą. Ir gaunasi, ta vibracija žymiai labiau persiduoda. Ir taip galbūt sumažės biškį vibracija, nes nu, toks vibratorius realiai, kad, nu, savaime aišku, vibracija niekad nėra malonus dalykas, tai realiai kas gausis tas. Galbūt netgi šitas skyles dar reiks padidinti, kad šiek tiek suminkštėtų tą pagalvį. Ir patobulinimas baigtas, tai kaip matau čia normaliai pridariau riebų, kad tik tai šiek tiek kabintųsi tie šonai. Tai metam atgal ir kadangi turim mes alkūnę šitas mūsų, tai interkulerio vamzdyną bandysim susipjaustyti, bet neturiu kempo dabar, savaitgalis, žodžiu, nesusiorganizavau, tai nieko nesuvirinsim, bet bent jau kažką susipjaustysim gal. Tai buvau užkūręs ir galiu pasakyti, kad visai neblogai sumažėjo vibracija. Aišku, jinai vis tiek yra stipriai padidėjus nuo originalių pagalvių, bet kaip prieš tai buvo dabar, kai įvažiavau ir po modo šito mano dabar, tai jo, jeigu ką, tai padeda. Na tai pralėkėm su starletu pirmą kartą čia, žodžiu, po tų visų mūsų didžiųjų modų. Turbo slėgį palikom kaip originaliai, kad pūstų, tai ten maždaug 0,3-0,4 kažkas ten. Žiūrėjom, žodžiu, kaip čia supranti, praspaudus to žvakės. Tai esmė, kad finale gaunasi, kad visos labai panašiai čia jos atrodo. Tai yra gerai. Aišku, ant didesnio būsto gali vėlgi kažkas tai skirtis. Nu, bet esmė, kad viskas kaip ir neblogai kol kas yra. Prognozijas visai neblogos šito mano kolektoriaus iš lempos darytų. Laisvas apsukas sureguliavome, aš čia per daug oro praleidau, kadangi nuo didesnio litražo variklio, tai žodžiu, jam reikia vis tiek daugiau oro, kad dirbtų. Dar vienas dalykas, tai aš iš tikrųjų neatsimenu, kaip ant mažo būsto jisai važiuodavo, bet dabar tai jisai pradeda išsikvėpinėti, man atrodo, nuo 6,5 tūkstančių.
Ir beje taip, jisai perkopė 6000, dabar padariau ribotuvą ties 7000, tai kitų 7 ir datraukė ribotuvas, suveikė viskas tvarkoj. Vėlgi ant aukšto būsto nežinau, kaip bus su tuo išsikvėpimu, taip sakant, bet manau, kad gali būti tikrai geriau. Dar beje sumesim naujas žvakes kitą dieną ir pralėksime čia su žodžiu senom, čia senos tos, nu. Ir tada bus tiksliai aišku tas juodumas, nu, ta prasme, tamsumas, nuo kada čia jis atsiradęs. Ir mišinys beje irgi riebus yra, ten jau iki 7000 riebų pasidaro jau stipriai, tai vėlgi šiek tiek paliesinus atsiranda daugiau galios, tai gali būti, netgi gali iki 7 jisai važiuos. Jeigu iki 7000 jisai važiuos, tai čia kosminis reikalas, žodžiu. 100% pasiteisinę. Žodžiu, jo, reikia daug dar padaryti, nu, ne taip jau labai daug, bet reikia jo, nok sensorių reikia pajungti ir panašiai, kad galėtumėm čia finale viską pilnai užčipuo, taip sakant, sumapinti ir pamiršti. Ta prasme, kad nereiktų grįžti ten jau viskas ledas būtų. Bet mes vis artėjam ir man kol kas visai patinka rezultatai teigiami. Čia dar užmetėm šlangutę, kad į filtrą būtų. Tą filtrą, aišku, reiks pakeisti, kaip jau atrodo, sakiau, gal, nu žodžiu. Nes čia šiaip papigiauskas, lievas, mažas ir pralaidumas jau tikrai nebus stebuklingas. Ir jo, čia tuos vamzdžius matėt, šiaip gavosi, tai sakyčiau, smagiai viskas čia. Čia netgi, sakyčiau, mano vienos geriausių siūlių, kokias esu suvirinęs. Tai tiesiog taip gavosi. Tikrai, aišku, žinau, kad čia jokio stebuklo nėra, čia aš neprofesionaliai tikrai virinu ir net netaikau į tą lygą, man esmė yra funkcija. O ten, kas liečia dėl to tigo, kaip praeitą kartą sakiau, kad reikia tigo, kad gražiai susivirintų, tai, nu, aš šiaip ne tą turėjau galvoj, taip netiesiogiai, o esmė, kad su tigu tai man, taip sakant, norisi išmokti ir su juo ten šiaip yra galimybės visai kitos, ten kitas pasaulis yra virinimų ir šiaip aukščiausias lygis, tai vienu žodžiu, aš su juo taip norėčiau, užsimčiau ir kažką pramokčiau ir šiaip. Tą tigą tai bet kokiu atveju jaučiu nusipirksiu anksčiau ir vėliau, nes nu, tiesiog man norisi su juo, su šitu kempu tai biški nepatinka man. Ir nematau tiesiog didelės prasmės kažkokios, tai ten 3 valandas stovėti ir virinti, ten mokytis tą gražią siūlę padaryti, nes, nu, vienu žodžiu. Gavom detonacinio daviklio indikatorių ir žodžiu, jungsim į starletą, tai labai geras dalykas, nes matysim, ar nedetonuoja normaliai. Reaguoja, viskas supranti tvarkingai ir jo. Štai ir mūsų davikliukas, matosi va kodas jo, jeigu kam reikės, Bosch Original Equipment. Žodžiu, prisuksime į čia į tą vietą. Ten, kur prichaltūrinės, nu, kad išeitų prisukti, nes ten originalus buvo kitoks jisai, tai, nu, tiesiog neina prisukti taip tiesiai. Žemiau nenoriu sukti, nes žemiau tai ta pati vieta skaitosi, ne pati stebuklingiausia, o ten grynai jam skirtas ir šiaip yra skaitosi geriausia per vidurį maždaug bloko ir į šonus žiūrint ir aukštyn žemyn. Dar beje, dėl šito aparačiuko detonacinio žodžio indikatoriaus, tai jeigu kam reikia, tai paliksiu kontaktą aš video prašyme. Ten pas žmogų galit kreiptis, Vilniuje jisai turi. Prisukom, dabar bandysim pajungti ir pažiūrėti, ar jisai ten reaguoja. Turim dabar taip sureguliuoti mes, kad kai nuspaudžiam dugną iki ribotuvo, tai tada galim nustatyti būtent ties, kur yra triukšmas variklio, o ties, kur jau detonacija, kad jau ten, kur detonuoja, ten užsitektų lemputė jau ta, žodžiu, paskutinė, taip sakant, kad žinotumėm tiksliai, arba kad pradeda detonuoti, nes ta detonacija irgi nėra, kad taip nedetonuoja ir detonuoja. Jis yra to tokia vadinama dar prieš detonacija, kur jinai nu, yra tiesiog nuo smulkesnio, nuo nulio jinai prasideda. Ir tą jau, jeigu kalbam apie tą detonaciją, kurią mes girdim sėdint salone, tai jau mes girdim tą reikalą, kur jau yra labai negerai. O su šitais va dalykais, tokiais detonaciniais kažkokiais tai žodžių priemonėm, tai mes išgirstam, ar nu, ne tai, kad išgirstam, bet sužinom, kad detonuoja, ar kad detonuos dar prieš tai vykstant. Tai žodžiu, už tai yra labai geri daiktai šitie. Dar su tom ausinėm ten, kai užsidedi, tai jo, ten kažkiek tai išgirsti prieš tai, jau ten žodžio aiškiau girdisi viskas, bet vis tiek ten tavo ausis turi išskirti ten tuos garsus ir panašiai. O šitas yra sukalibruotas irgi būtent tokiem dažniam,
Tuo labiau tas detonacinis daviklis jisai jau pats yra sukurtas tam, kad tą detonacinį garsą klausytų, nes nu, jisai principė yra mikrofonas, tik tai, kad, žodžiu, su tam tikrom savo savybėm. Tai esmė jo, geras daiktas, kurio reikia tada, kai, taip sakant, modinam rimčiau kažką. Štai laidelis eina į detonacinį daviklį. Ten vat mes jį paimgim. Sureguliavom dabar žodžiu taip, kad jisai ties ribotuvo vos kažką bandytų tą lemputį mirksėti. Netgi sakė, gali būti, kad darbiškai pasilpninti reikės ir, nu, čia taip sakant, pradinis taškas, nuo ko reguliuoti šitą jautrumą. Ir dabar, taip sakant, jau galima bandyti žiūrėti pagal tas lemputės, ar čia detonuoja ar ne. Gavom tokių neblogų dalykų. Šitą vat naudosim toksai silikoninis reikalas, kuris, nu, yra pakankamai atsparus karščiui ir, žodžiu, ta, kur eina pas mane viena iš turbinos žarna, jinai labai arti išmetimo, žodžiu. Tai ant jos užmausim šitą ir bus apsauga nuo karščio. Tai, žodžiu, šitas ir dar vieną dalyką pajaminom, tai va tokį, žodžiu, kaip apvalkalą. Esmė, kad reikia man uždėti kažką tai ant žarnų. Nu, iš esmės ten, aišku, dabar viskas gerai, bet vienu žodžiu uždėsim šitą, kad neprasitrintų žarnus. Čia už šitas gyrybės labai dėkoju Hydroscand. Tokia firmelė yra, kur visokių reikaliukų yra, ten realiai jie turi net ir silikoninių žarnų, kaip kad ten kokių interkulerių galima buvo viską ten susidėlioti, susijunginėti, visokių diametrų, visokių alkūnių ir taip toliau, ir va tokie visokie daikčiukai, ir tokie visokie daikčiukai, hidraulinė žarnas presuoja, ten žodžiu visokius reikalus daro, ten taip pat ir kokiam turbinos tepimui, arba šiaip žarnos kokios reikėtų šustresnės, tarkim, kad ir etanolio atsparios, tai žodžiu viską jie turi. Turim dar naujutėlį filtriuką, kuris yra žymiai didesnis ir čia dar per vidurį turi, nu, esmėtume, kad didesnis pralaidesnis negu tas mūsų senas mažiukas ir mes dabar jį, taip sakant, nu, šiaip tai čia yra irgi papigiena, nes normalūs tai jie blema kainuoja brangiai ir nežinau ar verta ta prasme ir dar to labiau gauti jų taip tiesiai naužiuotų supirkti irgi nėra taip lengva kaip šitų. Tai vienu žodžiu, nusprendžiau pasimti tą papigieną, vis tiek jis bus pralaidesnis, pralaidumo čia tikrai yra, čia tik tai nebent, kad gali ir šiukšlių praleisti, aišku, automatiškai, bet esmė, kad mes dar jį ir sutepsim su specialiu filtrų tepalu, kaip yra priklauso. Aišku, dauguma nieks ten netepa ir nežino net tokio dalyko, bet esmė, kad yra specialus oro filtrų tepalas, kad jisai filtruotų normaliai. Tai supurkšim jį, uždėsim ir, žodžiu, bus viskas čiki. Ant dėžutės tai reklama, tai tokia tragiška, sakyčiau, ta prasme, uždėjau čia filtrą, čia šlangas suplyšus kažkokio triperio seno ten, žodžiu, nu, apgailėtinai atrodo, bet tarkim. Na, tai suvedžiuojam čia tos laidus launch kontrolo, esmėtame, kad dabar čia eina iš rankinio, kai patraukiam rankinį, tada pasiduodam minusas į laiduką, kuris eina iki to mygtuko ir tada, jeigu atleista sankaba, tai tas minusas niekur ir nenueina, jeigu paspaudžiam mygtukas, ten susiaktyvuoja
ir tas minusas keliauja tada iš to mygtuko į variklio kompą. Ir variklio kompas mato, kad atsiuodžia užtrauktas rankinis, nuspausta sankaba ir tai reiškia, jisai gauna minusą ir žodžiu, tada jisai aktyvuoja tą launch kontrolą. Bet dar reikia pabaigti šitą instaliaciją, nes reikia, kad kol niekas šitas visas nepadaryta yra, kol jis minuso negauna, kad jisai gautų plus 5 voltus. Nes dabar gaunasi, kad visada veikia jisai ten, jeigu jis negauna to pliusų. Prasirdėm čia mūsų tą kompą, žodžiu, prasiblusinėjom ir suradom, kad žodžiu yra tas kontaktas čia, kur yra launch control'o. Tai jisai išeina iš jau čia nuo to, čia jau tikrasis tas kompas, o čia tik tai adaptinį plokštį. Tai žodžiu, iš to tikrojo kompo išeina šitas kampinis. Ir vien žodžiu, iš jo išeina čia, matosi, takelis į šitą diodą. Ir tada iš to diodo eina jau ten, nežinau, kompą toliau. Taigi, o šitas diodas, tai jisai daro, kad negalėtų čia praeiti srovė. Čia yra žodžiu, nu, gaunasi dešiniai pusėje brūkšniukas, tai reiškia, kad jisai šitaip praleidžia pliusą, o šitaip nepraleidžia. Ir lygiai taip pat minusą šitaip praleidžia, o šitaip nepraleidžia. Tai žodžiu, kadangi čia skaitosi, kad aktyvuojasi su minusu, tai jisai minusą čia praleidžia, o pliuso čia nepraleidžia. Tai kadangi jis pliuso nepraleidžia, tai gali būti, kad dėl to jisai nemato, kad reikia išjungti launch kontrolą. Kažkokiu būdu kompas galbūt mato ten masę kažkaip tai ir jam atrodo, kad reikia launch kontrolą aktyvuoti. O šitas diodas neleidžia prasiskverbti tiem 5 voltam, kuriuos mes sugeneravom šito gaidžiuko mano pagalba. Čia kur sulitavom, kur yra skirta mega skvirtui šitas reikalas. Šitai kai datai kaip ir nereikia to reikalo, ten kiek mačiau visi pajungia, viskas veikia, bet nu ką žinau, čia tos plokštys atsinaujina, vis versijos keičiasi, tai galbūt šitoj sugrybavo kažką, tai ar nežinau, iš tikrųjų skambinausi daktorui dar, tai sakė kažką, jis irgi apie diodą pažiūrėt ar nėra. Tai čia jisai yra, konkrečiai matosi ir čia faktas, kad negali praeiti srovė jokia. O būtent mega skvirtui originalui kompui ten kaip ir instrukcija, kai reikia šitą plokštę padaryti, tai reikia, kad kompas gautų 5 voltus, aišku, ne tai, kad tiesiai ten 5 rombintų, bet per šitą varžą, žodžiu, kad taip sakant, labai nedidelė įtampa, tik tai jeigu mes paduodam čia, taip sakant, minusą, tai per šitą gaunasi, kad tie 5 voltai, nu, susinaikina, žodžiu, ir gaunasi jau už 5 voltų masį. Ir tada jau masė gauna, susiaktyvuoja, reiškia, mum kompas mato, kad reikia launch kontrolą įjungti. O kol masės negauna čia tuo laiduku, tai tada per varžą eina 5 voltai ir eina jie į kompą. Tai reiškia, tada kompas žino, kad nėra masės, konkrečiai žino, mato, kad jis kažkiek virš voltų ir taip išjungia launch kontrolą. Na ir dar šiek tiek nesąmonį išsiaiškinom. Tai žodžiu, jeigu matuojant šį čia, tai nu, kadangi mes tą mikroschemą šitą padarė, tai čia yra jau 5 voltai. Čia eina žodžiu kontaktas į šitą mūsų gaidžiuką, kuris ir padaro tos 5 voltus, kad būtų. O už šito diodo jau jisai 5 voltų nepraleidžia, ta prasme šitas. Tai esmė, kad čia jeigu kažkas būtų negerai, tai tada čia turėtų nebūti jų. Ir tada mum paaiškintų, kodėl čia neveikia tos visas reikalas. Bet čia yra voltažas, tai reiškia, kad viskas čia gerai ir šitą mes galim reikalą iš vis išmesti lauk. Nes čia yra integruotas į tą prasme šitą kombą, tas reikalas ir už tai kitiem ir veikia, tiesiog pajungus minusą. O pas mane kažkas čia žodžiu negerai. Esmė, kad atkrenta šitas, kad diodas čia kaltas, niek čia viskas čia ok. Tai dabar dar vienas variantas, tai galim pabandyti mes ant kito pino pajungti. Yra čia žodžiu dar vienas pinas, jeigu mes į jį masę paduodam ir aktyvuojam tą funkciją. Tai kad pasikeistų mapas. Tiesmė, kad mes tos funkcijos nenaudojam, tai galim piną panaudoti. Ta, tik tai nustatymas ir pakeisti. Padarėm, taip sakant, pakeitėm per kompą ant kito pino, kuris yra skirtas table switch, taip sakant, nu, tos mapus sukaitaliot. Žodžiu, viskas veikia kaip priklauso, tai mes ir jungsim ant šito table switch. Čia žodžiu, dabar gaunasi taip kaip ir priklauso, kol jisai nepajungtas, tai neveikia launchas, o kai jam duodi masę, tai tada veikia launchas. Tai vien žodžiu jo, šitą laiduką, kur pajungiamės ant to JTS 7, kur būčiau užsirašęs, nukirpsim ir pajungsim į table. Žodžiu, šiaip netaip išsisprendim. Bet kažkas va būtent su tuo launcho kanalu, kuris yra skirtas launch kontrolui, kažkas su juo yra negerai. Arba aš kažkada gal padaviau 12 voltų ten, nežinau. Nors čia yra diodas, tai neturėjau nieks sukleškėti.